Labas, aš bitės profas Žygis. Ar žinojate, kad Samsung telefoną galima pritaikyti žmonėms su regos negalia? Kaip? Netrukus papasakosiu. Jeigu savo naujutėlaitį išmanų įjungite pirmą kartą, įspauskite jo abu garso reguliavimo mygtukus ir taip palaikykite 3 sekundės. 1, 2, 3. Leiskite jūsų pažindinti su TalkBack režimu, kurį ką tik pasirinkote. Jis įrodys, kad yra nepėščias. Perskaitys viską, ką paspausite ekrane. Welcome to TalkBack page 105. TalkBack is a screen reader intended for situations of people. Girdite? Dabar šis režimas prisistato. Aiškina, kaip su juo valdyti telefoną. Beje, jums tuoj reikės miklių pirštų. Norėdami pereiti prie kito elemento, braukite per ekraną iš dešinės pusės į kairę. Gallery, camera, messages. O norėdami grįžti, atvirkščiai, iš kairės į dešinę. Camera, gallery, lock. Be to, pasirinkti norimą elementą galite ir net kelią piršto, braukdami per ekraną iš viršaus į apačią ar atvirkščiai. Lengviau ir būti negali, tiesa? Tam, kad patvirtintumėte savo pasirinkimą, elementą greitai palieskite du kartus. Juk įspėjau, kad reikės pirštų miklumo. Niekaip nerandate reikiamo elemento? Jums į pagalbą atskubės paieška. O kad ją išsikviestumėte, ant ekranų palaikykite 3 pirštus. O, štai ir ji. G. 13 matches. Atsidarę kokį nors sąrašą, slinkti aukštyn ar žemyn galėsite 2 pirštais vertikaliai braukdami per ekraną. Kur sąrašo pradžia, o kur jau pabaiga išduos garsinis signalas. Prireikus atidaryti pranešimų skydelį, 2 pirštais braukite per ekraną nuo jo viršutinio iki pat apatinio krašto. O norėdami uždaryti šį skydelį, atlikite tą patį veiksmą, tik jau iš apačios į viršų. Paprasta kaip 2 kartų. Notification shade. 1700 hours. Out of home. Vilnius current temperature 0 degrees. Jau susipažinote su TalkBack režimu. Visgi, jei norėsite jį išjungti, įspauskite abu garso mygtukus ir palaikykite kelias sekundės. TalkBack off. Ak taip, vos nepamiršau. Samsung išmaniųjų pažyba – programėlė Bixby Vision. Rekomenduoju išbandyti, nes ji bendradarbiaudama su kamera gali realiu laiku apibūdinti šalia esančius objektus. Be to, ši programėlė gali aprašyti ir papasakoti, kas įamžinta nuotraukoje. Taip pat perskaityti tekstą bei identifikuoti spalvą. Štai ir mūsų kelionės pabaiga. Viliuosi, kad pasinaudosite mano patarimais ir Samsung funkcijos jums palengins kasdienybę. Nepamirškite prenumeruoti mūsų YouTube kanalo ir paskambinti varpeliu, kad naujausios mūsų apžvalgos jus pasiektų pirmosios. Norite sužinoti daugiau išmaniųjų įrenginių naujienų ir patarimų? Apsilankykite bitės profai.lt. Iki greito!